Sveiki, šį kartą jums pristatysiu draudimo kompanijos IF programėlę. Ši programėlė yra skirta išspręsti visas problemas, kilusias dėl autoįvykio. Pagal jūsų buvimo vietą programėlė gali nustatyti greitosios pagalbos, gaisrinės ir policijos numerius visoje Europoje. Ir tiesiog paspaudus vieną iš šių trijų mygtukų yra skambinama specialiosioms tarnyboms. Taip pat pagal jūsų buvimo vietą programėlė rodo pagalbą kelyje teikiančios įmonės numerį ir vienu mygtuko paspaudimu leidžia ją išsikviesti. Norint išsikviesti specialiąsias tarnybas ar pagalbą kelyje, reikia žinoti tikslę savo buvimo vietą. Tai IF programėlė rodo taip pat. Skyriuje sužinoti daugiau rasite informaciją, kaip teisingai suteikti pirmąją pagalbą, jei yra nukentėjusiųjų. Šauni programėlės detalė tai, kad ji išsamei paaiškina, kaip reikia užpildyti eismo įvykio deklaraciją ir parodo, kaip reikia nufotografuoti eismo įvykį, kad turėtumėte tinkamus įrodymus. Jeigu programėlės teikiamų funkcijų jums neužtenka ar kažkas yra neaišku, programėlė suteikia galimybę vienu mygtuko paspaudimu susisiekti su IF draudimo ekspertais, kurie atsakysi visus jūsų klausimus. Nors ši nemokama programėlė yra puikus vairuotojų pagalbininkas, linkiu, kad situacijų, kuomet jie reikės naudotis, įvyktų kuo mažiau. Tačiau sakoma, kad atsarga gėdos nedaro. Šią ir kitas lietuviškas programėlės bei jų aprašymus rasite adresu programėlės.omnitel.lt. Iki!